pamėginsim padainuoti turbūt Elvio Preslio išpopuliarintą dainą Can't Help Falling in Love. Bet tai bus tokia, sakyčiau, įdomi aranžuotė, nes pirma dalis jinai tokia yra lyrinė, ale Elvio Preslio, o antroji dalis padaryta pagal grupę UB40 aranžuotė. Taigi, vat viskas tai bus atliekama a kapela ir tai padarys vokalinė grupė Duok penkis. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. For I